Deeper Sonaras. Geriausia dovana kiekvienam žvejui. Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir valčių salonas Laivynas. Mes tavęs nevalgysim tikrai. Tai yra tunoidinė žuvis. Triggersis. Va čia tai detyva. O šitą mes jau berniuką dėsime ant stalo. Sveiki žvėjai, taip, oras nelepina, bjaurastis, šlapdribos, lietus, vėjai, sniegai Lietuvoje šiuo metu, bet o tačiau mes esame šiltuose kraštuose ir su manim šiandien yra Girmantas, sveikas Girmantai. Sveiki. Ir ciklas laidų pralinksminti, pagerinti, pakelti nuotaiką iš Meksikos ir šiandieną matysite pirmą laidą mūsų kelionės ciklo, kuris tęsis net visą mėnesį po šiltuosius kraštus ir konkrečiai Meksika. Meksika yra apipinta įvairiausiam legendomis ir tai kaip ir kažkas tai baisaus, kai kažkas tai labai egzotiško ir bandysime šitą skraistę mes praverti ir įtikinti, kad tai yra nuostabiausias kraštas, kur galima praleisti puikiai laiką ir prigauti begalės fantastiškų žuvų. Ir tai mums padės padaryti Girmantas. Girmantai, gal tu šiek tiek intro, kur mes esam, ką mes darysime ir kaip mes gerai leisime laiką. Tai Meksika iš tikrųjų yra labai didelė šalis, jeigu plotą dydį paimti, tai beveik kaip Europa. Tai kai žmonės šneka apie Meksiką, negalima labai apibendrintai sakyti, kas yra Meksika. Mes esame Žemutinės Kalifornijos pusiasalyje
Žemutinės Kalifornijos pusiasalis atskiria Kortezo jūrą, dar žinoma kaip Kalifornijos įlanka nuo Ramiojo vandenyno. Ir iš tikrųjų visa Žemutinės Kalifornijos pakrantė yra puikiai tinkama žvejybai. Tiek Ramiojo vandenyno pusė, tiek Kortezo jūroje yra begalė žuvies. Tiek žuvų kiekių, tiek ir žuvų įvairovė, jų rūšimis. Iki šių dienų atranda vis dar kažkokių naujų netgi porūšių, rūšelių ir panašiai. Garsusis jūrų tyrinėtojas Žakas Kusto Kortezo jūrą yra pavadinęs pasaulio akvariumu. Kadangi čia itin švarus vanduo, nėra industrinės taršos aplink visą jūrą. Ir atitinkamai puikios sąlygos aukti ir veistis įvairiausiam žuvim. Ir tas pirmas įspūdis irgi man labai patiko, kad iš tikrųjų labai žiauriai švarus vanduo ir paplūdimi, tai aš galvoju, ko aš čia velnės, čia tokių šikšlyčių kažkokių. Ateinu ten tik tais akmenys, koralai ir medis. Tai visos šiukšlės, lyginant su kiek keliavėse su Azijoje, tai čia nesulyginami dalykai yra. Tai tikrai fantastiškas paplūdimis. Tai šiuo metu tų šiukšlių yra labai daug, kadangi prasiaubė gana stiprus uraganas ir tų vat visų koralų, medžių ir visko priplovė į paplūdimį, o jeigu ne uraganai, tai čia tie paplūdimiai dar žymiai švaresni. Nu ir taip yra. Plius, kad gerai leisime laiką vandenyje, tai ne vien tik tais savo kaulus ir kūną tenais mirkysime, bet ir mirkysime masalus. Ir mūsų ciklas prasideda nuo pirmos dienos ir ką, pirmiausia ir spalsiausia, ką tik atvykus, prasičekinti, taip įsireiškint, paplūdimį, nu, kasgi čia gyvena, tai manau, kad pirma mūsų laida susidės iš tokios šeimyninio daugiau pobūdžio. Ir šiaip dar noriu pristatyti mūsų visą komandą, tai yra Algis operatorius su savo žmona Marija ir dviem mažais pipirais. Gasparu ir Rapolu, bei mano žmona Rūta ir mano Teksaso Rangeris Ignas, kuris čia prižiūrės tvarką, taip kad mūsų visa komanda norim įtikinti ir patikinti, kad Meksika yra tikrai šalis ta, kur yra draugiška, kur daug yra rodoma kažkokių tai tokių negatyvių nuotaikų kūriama yra, bet iš tikrųjų tai yra fantastinė šalis, draugiški žmonės ir mes čia turistausime visą mėnesį ir kaip minėjau, tai bus laidų ciklas, kaip galima praleisti gerai laiką ne vien tik tais žvejyboje, bet ir su šeima pabūti šitam gražiam krašte. Taip kad pirmas mūsų pažintinis toks tripas yra čia, vietoje, kur mes čia esame dabar atvykę? Mes esame Laventanos įlankoje. Taip. Laventana yra beveik pačiuose Žemutinės Kalifornijos pietuose. Esam prie Kortezo jūros. Už mūsų tolumoj matosi Seralvo sala. Tarp salos ir mūsų eina labai didelė įdauba. Didelis kanalas, vadinkim, kuriuo migruoja visos žuvys. Galima ir delfinų milžinišką būrį migruojančių sutikti, ir banginiai kartais atplaukia, ir visas kitos žuvis. Tai čia mūsų visas procesas ir pagrindinis ir vyks, ir mūsų pirma stotelė būtent yra čia, ir pirmas taikinys yra pležinė žuklė, ir po to paplauksime šiek tiek ir gilavandenės patikrinti. Mano šiaip yra pirmas taikinys ir svajonė pagauti gražiąją dorado spalvingąją tą didę. Magi. Jo. Taip kad stebėkite mūsų nuotykius, o mes judame ruoštis įrankių ir žvejoti.
Labas rytas, žvėjai. Pagaliau laukta mano pirmoji šiandien žuklė. Esu prie pat namų. Išėjau pasitikti saulės, nors saulės savaime suprantama pasitikti. Čia gal yra mano antras planas saulę pasitikti. Pirmas, iškart nekantrauju užmesti meškerę. Labai gražus rytas, oras tylus, ramus, nevėjuota. Ir taikinys mano šiandieną tas, kas šitam ruožė krūta. Nieko kol kas nežinau. Tik tais išgirmanto pasakojimu, kas čia gyvena plius minus, kad galima sugauti įvairiausią žuvį. Taip, kad mėginsiu. Susirenku įrankį atsiskraidintą. Labai manau, kad jis man čia naistiks, nes akcija nors ir šiek tiek griežtoka, kaip matau. Bet Girmantas paėmęs ją į rankas, taip sako, kągi tu čia su juo gaudysi tokią laiboką. Bet jau kažkaip tai man nekilo rankos griežtesnį imti įrankį, gaudant ypatingai nuo kranto mėtant, nes norėsis voblerį užmesti toliau ir taip toliau. Ir jeigu bus kažkoks labai griežtas įrankis, tai tiesiog nebus metimo. Na, pasirinkimas buvo toks, laikas parodys ar teisingas. O dabar nekantrauju labai greičiau įsibristi ir pamėtyti kol kas. Jūra rami, nesimato jokio judesio, kur eiti, nei gyvos dvasios. Na, kažkokiu tai, manau, čia stebuklų neturėtų būti. Blizgės, vobleriai. Daugiau čia nieko ir neprimėtysi. Nesėsiugi čia su fideriu žvejoti. Nors, manau, kad pakankamai čia būtų rezultatyvi žuklė gaudant ir su dugninė. Tik reiktų pasirinkti kažkokį tai ruožą, kur mažiau yra kažkokių tai koralų, rifų, nes striktų masalas. Reiktų labiau smėlėto matomai dugno. Na, dabar mano tikslas kaip tik atvirkščiai susirasti vieta, kur yra koralai. Kažkokie akmenys povandeniniai, ten žuvis mėgsta lankytis. Mailius už ten slepiasi. Ten slepiasi ir plėšrūnai. Įrankis iki 40 gramų. Na, ir jo ilgis yra, pasižiūrim, pasitikslim, kad nesumėločiau, 7-6. Nu, tai 2-30 kažkur. 2-35-2-30. Galėtų šiek tiek ilgesnis būti. Bet jau tada gali būti problema su atsiskraidinimu. Nes šitas įrankis telpa ir rankinį bagažą. 55 cm. Kiek jis čia susipakuoja, galima praktiškai į kišenį įsidėti. Nu ką, pradedam. Prasimesti reikia bent jau. Pasižiūrėsiu, kas čia vyksta. Aliai, negyvos dvasios. Jei, pabandysiu. Oi, ne, va čia kažkas tai. Čia labai va, prie dugno. Čia taip labai bangos truputėlį kilnoja, aišku. Bet čia matosi, atskiria nuo dugno. Čia jūrinė žuvis labai laksto jos greitai, nestovi čia kaip mūsų vietinės. Tai va čia galima tikėtis, kad čia yra būrelės kažkokių žuvų, nu pabandyti rikmoselti toliau. O, sukant diperį ir mailiukas iš šonus palakstė. Na gerai, už metus toliau nei 50 metrų. Kas dėsis, kad diperio neprarytų. Pagalvos paviršinis masalas, besukant čia visokių cirkų gali būti. Kaip poperis. Ten 2,5 metro.
Va, panešė truputėlį. Gal kažkokie... Kas jam bakstelio į mano dyperį. Pasidomėjimas buvo, čia sakau, ne. Reikia atsargiai su tais mėtymais. Tai štai, kol kas jūra rami, nei gyvos dvasios. Nei pliaukšt, nei išmaukšt. A į kairę ar į dešinę eit? Plaukė žvėjai į kairę, tai ir aš eisiu į kairę. Čia neverta net merkti masalą, paeisim toliau. Nesuprantu, kodėl taip... O! Algi prieik. Žiūrėk. Žuvis. Matai? 2,7 čia giliau. Opa. Ir žiūrėk. Dar viena, dar viena. A, nieko, mes nelaukiant. Pradedam žuklę. Čia man labiau patinka šitas vaizdelis. Vobleris ar blizgė? Blizgė ar vobleris? Vobleris ar blizgė? Blizgė ar vobleris? O gal ant dyperio? Čia tai kažkokius akmenis kala. Opa, pirmas metimas. Pirmas metimas. Ir ką čia atnešė man? Sneperiuką. Gera žuvis, beje, ir kulinarinės savybės. Labai neblogos. Sneperis. Kažkas nelabai man patinka, kaip pirmo metimo aš pagaunu. Bet gal čia tai priimta? Kaip čia jūs tave gražiai paimt, kad nesusivaryt kablių? Palauk, draugužė, mes tavęs nevalgysim, tikrai. Tuoj paleisiu. Fantastika. Pirmas metimas nuo krančiuko. Ir pirmas laimikis. Pirmu metimu. Netoli kranto. Visiškai. O, pliaukštelio vobleris. Ir matau, sardinių būrelis išlėkė į orą. Reiškis, vietą gerai pasirinkau. Opa, opa, antras metimas, antra žuvis. Ir matau, kad šį kartą panašu į grumerį. Taip. Grumeriukas. Nu gerai, sneperiukas geltonasis, grumeriukas. Šia jau porušių yra gyvas pilnas. Pilna gama, nežinau, žinokit, tikrai ne specialistas, koks šitas gruberis, man jis yra gruberis. Šeržuvė, fantastika, visą akvariumą gauti, oi, nu va, taip jie ir pozuoja. O, buvo išplaukęs į krantą, gal bangai parneš mum atgal, ne? Opa, Algiuk. Dar vienas gruberis, šį kartą šiek tiek kitokios spalvos. Na, Algis neapsikentęs, kaip aš čia traukiu, čia ta žuvis nuėjo, greitai susirentė meškerė, pirmas metimas, Rem nusišipsojo laimė pirmu metimu džeką pagauti, tai yra tunoidinė žuvis. Na, bet mes šituos mažylius paleidinėjame, tikėdamiesi didesnių laimikių. Ir džekas yra labai stipri žuvis, labai, ir labai gera. Tikrai linksmas. Linksmas rytas, linksma kelionės pradžia.
Jeigu čia nais nuo kranto taip galima pagauti, tai išplaukus kas dėsis. Nekantrauju. Ir šiaip tai visus vandenynuose, jūrose reikia gaudyti su paviršiniais. Bobleris niek šiandien nebumsi į dugną. To tikrai nereikia, nes tai vien kliuviniai bus. Žuvis čia atakuoja viršų, lekia, skraidina tas sardinės iš šono. Čia laksto pažyra visi, masalai turi būti paviršiniai. Popieriai tinka irgi. Pačiapsėt su jais irgi visai būna. Papopinti smagu. Ir visi paviršiniai masalai čia tikrai ypatingai tinka. Haha, trigger fish. Šita žuvis labai turi vieną fainą fokusą. Šito niekaip neužlengsi, jo. Peleko, tačiau važiuokit, kionk. Mygtukas yra, kionk, išsijungia. Labai keista su žmogaus dantim žuvis. Ten pirštukų tikrai nesinori kišti. Liu. Tuoj atrodo prabils žmonių kalba. Išsivaduoja. Ką turi, tai turi. Jeigu jau įsegi čia pereplyčių, čia nėra ko rodytis. O. Trigger fish. Dar viena rūšis žuvies, kurį galima pagauti. Grupveriukas. Du. Kaip jum? Va čia tai metimas. Nu kuo jie nesiskiria nuo mūsų ešerių? Vienu šuoliu, du sunkius. Čia tai numeris. Nu bet kokie jie pikti. Nepasidalinote mažulėje, ne? Krenta jau, matai? Džekas, man atrodo, žinok, bus. Geras džekas. Žiūrėk. Eik, tu savo, koks džekas, žiūrėk. Eis ant stalo mūsų. Ai, trigeris, ar ne? Ne, džekas. Geras džekas, žiūrėk. Algi. O šitą mes jau, berniuką, dėsime ant stalo. Ceviči, sašimi ir kitokie bairiai. Džekas, hu, tunoidas, ale smūgis buvo. Ir tai vyksta nuo kranto. Fantastika. Tai rimtas labai kovotojas. Tokios va, nedidelės žuvytės, tai toks jausmas kaip kokių 5 kg lydeką traukčiau kaip minimum. O čia ištraukiu kilogramo žuvelioką su žmogaus dantim. Tiong. Šitas tai pokštas geras, man patinka. Plaukti. Turi giriukai. Ir žiūrėk, nepapulk daugiau. Nesuvalgysim. Pakeičiau masalą. Užsidėjau šiek tiek didesnį. Ir visai neblogai metusi šitas wobleris. Patinka man. Na, pagavau tikrai nemažai rūšių žuvų. Matau, dar vienas išėjimas yra. Pabandysiu sugauti. O rimtai tariant, tai jau įsidienojo ir labai gražus rytas, jokio vėjo, tačiau labai karšta. Labai karšta, 9 valandos. Žvybą pradėjau su Algiu nuo 6. Pagavome tikrai gal 8 kokias skirtingas rūšis žuvų.
Viena ypatingai didelė atitrūko, gaila, nespėjom nufilmuoti. Tokį smūgį turėjau iš karto 20, tai kokie 15 metrų nuo kranto. Užvijo mailių ir kaip tik pro tą vietą taip pasisekė, kad tuo metu sukau. Kai jungė kažkas, įsikirtau tik 20 metrų pavažiavo, sustojo, pasukau, iššovė vobleris. Nes, nu, nesitikėjau tokio smūgio, nepakirtau, aišku, jis nuo tokio smūgio pats turėjo pasikirsti, tačiau matomai kažkur nepataikė. Greičiausiai tai buvo tas pats džekas, galbūt dorada, dorada, vėl nežino. Čia tų rūšių dar pilna ir tik prasideda mūsų pažintis su Meksika. Pirma diena, žvyba nuo kranto, tai per 3 valandas šitiek rūšių pagauta. Viršio mano visus lūkesčius. Ką, einam dabar, darau pertrauką. Puikus oras, gal panardysim, gal kažkur nuvažiuosim į miestelį skaniai pavalgyti. Atostogos prasideda. Gilyn į Meksiką! Algiuk. Nu tikrai, girbant, tai buvai teisus, nes ta krantinė žuklė, kiek esu gyvenime, žinau, kur keliavėsi, ten Brazilijos, Kubos visokios. Da nieko aš nepagaudavau nuo to kranto niekada, visada matydavau kažkokią žuvis plaukėje, bet nepasisekdavau. Ir čia iš tikrųjų praleidę 6, 7, jau 9 valandą jau karštą ir jau nusiminėjau nuo pležo. Tai su Algiu mes pagavome gal 9 skirtingas žuvų rūšis. Ir tokių ir egzotinių buvo, kur net bijojom imti į rankas, bet mes nepasikonsultavę, žinai, nes tos spragos irgi žinojimo tų žuvų pakankamai nemenkos yra, tai kiek jau pažinojom, tai tas jau ten jau gražiai glostėm, leidom visai, bet tokių buvo su skiauterėm kažkokiu to ten ir kitokių baisumų buvo šiek tiek, bet kibimų aibė ir judesys yra matosi, nu tikrai, kad čia nais žuvinga akvatorija. Tai su žuvim tai taip, viskas aišku. Mūsų viena dalis tai tikrai yra žvejybinė, bet kita dalis vis tiek norisi pasižiūrėti ir miestelį. Ir tu sakei, kad labai įdomi raida šito miestelio, kad čia prieš 50 metų dykinė buvo. Taip, iš tikrųjų prieš 50 ar 40 metų čia stovėjo vos keletas namų, gyveno keli žvejai, nebuvo nei kelio, nebuvo nei elektros. Nu kelio ir dabar nėra. Bet iki Lapazo 2 dienas per kalnus su arkliais jodavo. Mm-hmm. Tai didžioji ta evoliucija miestelio įvyko prieš kokius 20-25 metus, kai čia pradėjo lankytis burlentininkai, jėgos aitvarų mėgėjai. Ir tas iš tikrųjų užaugino visą miestą iki to, kas yra dabar. Ir iš tikrųjų įdomu yra, kaip anksčiau žvejodavo prieš tos 50 metų žvejai. Jie neturėjo nei šaldytuvų, nei ledo, nieko, tai visiškai negaudydavo žuvies. Žvejodavo vien tik tais ryklius ir iš ryklių pelekų virdavo sriubas ir rinkdavo taukus ir panašiai. Vienu žodžiu, rinkdavosi mėsą, kurią galėdavo išlaikyti ilgiau su šitomis klimato sąlygomis. O tik tais po to, kai atsirado elektra, atsirado šaldytuvai, atsirado ledas, galimybė to ledo užsišaldyti, tik tais tada po truputį pradėjo ta ir sportinė žuklė aukti. Ir pamatė, kad čia ir tuno yra, ir doradų, ir vahų, ir kitų žuvų vandenyje pilna. Nu tai aš manau, kad mes išsamei susipažinsime su šito vandenyno, jūros žuvimis ir nuo kranto tikrai, jeigu jau nuo kranto taip kimba, tai aš įsivaizduoju, kai mes išplauksime į gilą vandenę žuklę, kas ten turėtų mūsų laukti. Ir aišku, be abejo, mes tai viską pratransliuosime.
Aš manau, kad mūsų kelionės tikslas ne vien tik prilupti žuvies, žinai, pasižiūrėsim ir miestelį. Ir man labai smalsu, aš kur tik bekeliauju, visada man kulinarinis aspektas. Net į savo laidas jau galvoju, kad gana čia žvejoti, jau kulinarinė 50% laidą darysiu. Tos žuvies ir taip čia nais prigaudom. Restoranai, užkandinės, takos, visokie kitokie bajeriai. Tai čia pilna, aš manau, turėtų būti. Tikrai taip. Vienas dalykas, kas svarbu irgi atkreipti dėmesį, kad yra stereotipas, kad meksikietiškas maistas yra aštrus. Mhm. Tai visų pirma, jis nėra aštrus. Jeigu nori, visada gali aštriai pavalgyti. Paprašyti gali, tai tam belekur gali čiliuką papjausti. Visada ras ten, ką tavo įdėti papildomai, bet esmė yra, kad man asmeniškai atrodo, kad tas maistas yra labai turtingas, nes yra švieži ingredientai, ką tik iš jūros ištrauktas gėrybės, šviežia žuvis, šviežios daržovės ir visa tai iš tikrųjų turi tą tokį turtingumą skonio, o pasiaštrinti, žinoma, visą laiką galima. Yra tiek labai neblogų restoranų, kurie gali pasiūlyti puikų jūros gėrybių meniu, tiek ir yra tako stendų prie gatvės, kur tau vietoj tiesiog pačirškina žuvį, deda į tavo tortilijos paplotėlį, pats gali pasirinkti, kokių tik tais nori priedų. Ir... Nešnekiek daugiau, nes jau man žarda ryja. Ir be abejonės, aišku, pirmiausia, ką mes darysime, tai patys pasigaminsime. Ir kiek girdėjau, kad pas tave rankelės, tai irgi geras ant šito kanto. Tai va, kai geri ingredientai, tai nereikia ir persistengti, svarbu nesugadinti tik tais. Tai taip, tai būtent pirma mūsų laidos dalis, pirmas mūsų nuotykis, ne tai, kad laidos dalis ir susidės. Šeimininis poilsis. Laventanoje. Na ką, dabar apie maisto pašnekėjai, ryte laukia mūsų žvyba su visa šeimyna. Plauksime ieškoti doradų, tūnų ar kokių velnių. Faina. Bye.
Na, iš tikrųjų, kaip tu ir minėjai, Žakas Kusto buvo teisus. Tai yra akvariumas, visiškas akvariumas ir tai yra fantastika. Tiek nuo kranto, tiek katerėje, tiek laivukėje su šeima praleisti laiką. Tai yra egzotika. Egzotika ir romantika iš tikrųjų. Ir mūsų pirma laida eina jau link pabaigos ir toli gražu nuotykiai tik tais dar lauks mūsų, nes atvyksta mano visa bičiulių komanda, kurios mes laukiame ir jie jau nerimauja. Aš jau keletą nuotraukų nusiuntęs, jau sako, o Sauliau, varom. Ir jie pamatė, sakė, viskas, jau lėktuvė kasa, jau ten rankomis kėdės ir lekia pas mus. Ir tolimesni nuotykiai jau bus su mūsų pagausėjusią komandą. Šeši draugai jungiasi prie mūsų nuotykių. Šiandien tiek iš Meksikos, kaip visada sakau, susitiksime po savaitės, tuo pačiu metu iš Meksikos. Labai net keista taip sakyti. Sudie. Hasta luego. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Dyper Sonaras – geriausia dovana kiekvienam žvejui.